Дефендери. Даже Джавелина. Да. Man vis dar užmedika žaisti, ar gal kokią kitą klasę pasirinkti? Sportas? Manau, čia reikia sportų dabar jau. Na gerai. Jo, Karliui reikės raketų. Na, ašgi praktiškas. Pamenu, kažkada anksčiau, kada iššokdavo į parašiutų, dar ten countdownui esant, apie 10 sekundžių plodavaisi į žemę, nesiskleidus parašiutui. Jo, jo. Dabar gal pataisė šitas vaizdas. Gal pamatai, aš lokinį pabiškiai. Jo, jo, grįžom. Tomai, greičiau. Šaudai. Ai, valti. Sorry, mane kad į čiopą kalbė. Nesvarbu, vis tiek užsilokinu, paėmė tą valtį. Dabar čiopą. Dabar blogai. Dabar čiopa. Pašla. Neišovau. Jam. Medikas? Valdai. Sportas. Nenoriu. Blemba nepataikiau. Laivo su parašiutu nusileisdamas. Kaip jau būna? Taip, iš dešinės man priešų laivas. Galėjau pasimti C4, bet... Aš lokinu į... Aš irgi šaunu į... Ar dar ką dėlė? Ir bum bum. Ačiū tau. Skanu. Vienas yra už... Vandenį. Vandenį, ne, nėra. Vienas panolaužom iš kairės pusės. Ten visas kuodas. Dabar yra vienas, vienas. Taip. Valkis kairiai pusėj. Ups, prasidėjo. Aš kairiai pusėj. Tau priešus. Ne, lokina valkis. Lokinu. Priešus tupi kairiai pusėj, po to nuolaužą didinę. Kas nors... Antrakas. Antrakas. Kuokim gal antraką. Šaunu. Nice. O. Kas mano šitą nušovė? Helikopteris, Tomai. Matau kus. Nematau, nematau. Virš mūsų. Lokinu, lokinu, lokinu. Šoviau. Aha, šaunu. Boom! Valtis įdėlė. Kokia pusė, dviratukas. Valtį... Ir dviratuko. Pabėgo. Kurioj pusė valtis? Iš kairė. Dviratukas... šiandien dviratukas. Motociklas atsijimdama jos. Va, super. Šiandien. Lietuvės! Mažo valtis pareina ir didelė valtis, visos valtis. Didelė lokinu, jeigu kas gali šaus. Jau, tai tai visą. Šaus. Mane mato! Viskas nėra, nėra, nėra. Jau. Kur tu galiu? Kita valtis yra kairiai. Wow. O, tai kaip bairis? Aš net nešoviau nieko. Ir Džiavilinas kažką maniškis ištaškė. Nežinau. Antrakas atmačiau.